visi automobilių turėtojai ir mylėtojai. Sveikinusi su jumis vėl. Šiandieną pristatinėsime va tavo džipą. Einam. Šiandieną pristatinėsime šį džip širokį. Ne, jokaujate. Ar kada nors pagalvojate apie šeimos automobilį, kuris pritrauktų daugiau dėmesio nei Ferraris? Manot neįmanoma, susipažinkit su multiplu. Nors ką čia susipažinti, visi turbūt ir taip žinote šį meno kūrinį. Pirmas reakcijas pamačius šį automobilį. Tai šokiruojant, baisi, šlikšti, kraupi, jokinga. Automobilis, kurio tiesiog neįmanoma ignoruoti. Gerai, gerai, hebro. Kaip ten sako, nereikia apie knygą spręsti šios viršelio. Nežiūrim į išorę, žiūrim tik į vidų. Salonas. Ir pats šie dizainas labai įdomus, vietos daugybė. Taigi nepaisant to, kad visas pasaulis žiūri jūs, koks iš tikrųjų yra jausmas vairuoti šį automobilį. Manyčiau, pirmas įspūdis būtų tai visiškai lengvai vairuojamas automobilis. Variklis 1.6 ekonomiškas benzinas. Išvystantis 100 arklio galių. Ne per greitas, bet pakanka. Fiatas didelę savo dalį laiko praleido prie garso izoliacijos tobulinimo. Multiploje tai galima lengvai pajusti. Labai tylus automobilis. Vienas įdomus dalykas, tai pavarų svirtis, kuri yra sudėta ant praktiškai prietaisų skydelio. Visa tai dėl to, kad priekyje sėdintis trečias keleivis turėtų daug, daug vietos. Kitas dalykas yra labai geras matomumas. Langai yra dideli ir platūs, šonuose ir priekyje. Prietaisų skydelis atrodo iš pirmo žvilgsnio labai keistas, tačiau vienoje vietoje turime viską, ko reikia. Bet kas pamato multiplą, sako, kad tai visiška tragedija, papaisa, o dieve, kam tokį automobilį iš vis reikėjo sukurti. Nes taip ir yra. Tačiau pravažiavę kelionės pabaigoje jie pamilsta šį automobilį. Taigi dar kartą pažvelkime, koks praktiškas šis automobilis yra. 3 keleivio vietos priekyje, 3 gale. Lengvai sutalpinami 6 žmonės ir lieka dar vietos krepšiams gale. Šiek tiek apie šio bolido pasiekimus. Taigi 99 metais vidaus ir išorės dizainas buvo eksponuojamas modernaus meno muziejuje, New York'e. Taip pat 99 metais laimėjo baisiausio mašinos apdovanojimą. 4 metus iš eilės laimėjo metų šeimos automobilio apdovanojimą. Tai, kaip ir sakiau, nereikia apie knygą spręsti šios viršelio. Nepaisant visų apkalbų šlikščiausio pasaulyje išorės dizaino, visų istorijų, multipla yra praktiška. Praktiška, patogi, malonu ją vairuoti. Taigi šiam kartui tiek, prenumeruok kanalą, dėkite laiką, jums patiko šios serijos, laukite naujų apžvalgų, iki. Nežiūrėk į išorę, žiūrėk į vidų.